veikėjas. Scenarijaus autorius Simukovas, režisierė Sniežko Blotskaja, dailininkas statytojas Trusovas, kompozitorius Keviksmanas, operatorius Kotovas. Filmą dubliavo aktoriai Arnas Rosenas, Audrius Kadaravičius, Pranas Stankevičius, Rimvydas Kalvelis, Irena Leonavičiūtė, Gražina Urbonaitė, Vytautas Kybartas. Dubliažo režisierė Inga Kadaravičiūtė, garso režisierė Nemira Borchengagininė, redaktorė Lidija Dubauskinė, Lietuvos televizija. Su ta dievų ugnimi. Pasaugo, rūpinkis, reikia paskubinti Hefaistą. Tai ką aš tau atnešiau? A, Prometėjas, tu visada atneši ką nors naują. Kas tai? Aš išmokiu iš akmens pasidaryti įrankį. Patikėk, tai man nelengvai pavyko. Tačiau dabar šito akmeniu galima įskopti iš medžio valtį. Pririšk prie jo lastą, galėsi sukasti žemę, galėsi atsiginti nuo žvėries. Nieko sau išmokėjai. Tu geriau pasigrožėk mano darbu. Mūsų valdovo Dzeuso šventąją ugnį saugos patikimas sargas. Kokia pabaisa. Kam tu eikvoji savo talentą, mano mielasis? Jei tu žinotum, kaip reikalinga Dzeuso ugnis ten žemai. Kam ji ten reikalinga? Žmonėms. Jis sušildytų jų žemę. Uždegtų jų širdis, apšviestų jų mintis. Todėl apie žmonės. Aš ką tik iš ten. Dievai, atsiųskite šilumą, atsiųskite šilumą, o dievai. Apšviesti jų mintis? Ar supranti, ką tu sugalvojai? Jei žmonės gaus šventąją ugnį, jie taps panašus į mus, dievus. O kaip tada atskirti dievus nuo žmonių? Įsivaizduoju, kokia bus painiava, jaunė. Mano bronzinis karys te žino vien tik paklusnumą. Štai žiūrėk, prie šventosios ugnies sėlina vagi. Tu stabdyk jį, jis pasmauks mane. Kaip, kaip sustabdyt? Raktą, pasuk greičiau. Na ir na. Matei? Taip, tu puikus meistras, mielas Hefaistai. Kas bebūtų, aš padėsiu jiems. Ir
negali būti. Prometėjas, niekas kitas. Prometėjas, niekas kitas. Tylėk, tylėk. Mano geriausias kūrinys. Aš paguosiu tave, mano sūnau Hefaistai. Tu privalai pavyti ir nugalėti akiplėšą. Aš negaliu. Prometėjas, mano bičiulis. Pasigailėk manęs, valdove. Kodėl delsi? Kančios, abejonis. Žiūrėk, meistrė, dievų sunki ranka. Prisimink, kai tave kartą numetė nuo Olimpo. Iki šiol šlubuoji. Ką tu čia nupėsi? Deivė. Apdėdžiaugė, vis vien jums nesusilyginti su dievais. Noriu surast Prometėją, pakalbėti su juo. Dabar jam nieko nepadaryti. Reikia palaukti. Prometėjo būdelio aš nebūsiu. Gali būti ramus. Tavo bičiulis netoks jau paprastas, kaip tu manai. Kol jo rankose nors viena dieviškosios ugnies liepsnelė, jis nesužeidžiamas. Štai kaip? O aš to nežinojau. Todėl iš toks drąsos. Žinome tos titanus. Kilnumas, žygdarbiai. O savęs neužmiršta. O, dar vienas laužas. Ir dar. Dėgi man. Kur ten? Visų nebeužgesinsi. Didysis Dzeusai! Didysis Dzeusai! Viskas žuvę! We'll be right back.
Per anksti jokies, dievų tėve, kol aš gyvas, žemė ugnis, liepsnos. Vieną liepsnelę Prometėjus vis tiek sau pasiliko. Jo vietoje visi taip pasielgtų. Dabar mes nieko jam nebegalime padaryti. Tiesa? Tiesa. Protas viską numato. Mes išgelbėti. Žudės save. Dabar jis mūsų rankose. Na, kas laimėjo? Tu pats. Kodėl tu tai padarėjai? Jeigu tu iš karto nesupratai, mano mielasis Hefaistai, tai niekada šito ir nesuprasi. Leisk, mano Prometėjau, aš nenorėjau, mane priverti. Tokia Dzeuso valia. Man geriau būti prikaltam prie uolos, negu vergauti Dzeusui. Visa tu tai darėjai. Kokius slaptus sumanimus tu turėjai. Prisipažink ir palengvinsi savo dalią. Taip, pagalvok apie savo likimą. Pagalvok.
ko tu tikėjaisi? Aš norėjau padėti žmonėms. Tai mes tavim ir patikėsim. Sakyk tiesą. Pasakyti. Aš norėjau padėti žmonėms. Melas. Aš norėjau padėti žmonėms. Dievai, jūs neteisingi. Prisipažink, tik vieną žodį ir tavęs pasigailės. Vis vien nesuprasite. Kodėl tu toks, a? Sakyk, kaltas, trosko valdžios, jėgos, galybės ir visi tave supras. Aš norėjau padėti žmonėms. Tai juk taip paprasta. Nejaugi jūs nesuprantate. Iš juokiasi iš mūsų. Tau maža kančių, tai šia tau pačia baisiausia bausme. Užmaršti. Aš norėjau padėti žmonėms. Ir aš padėjau jiems. Vaizda nėra Prometėjo ir niekada jo nebuvo. Nepalikite manęs. Saugokite mane. Tai kalba ugnis. Jo ugnis. Išsaugojom tavo dovaną, Prometėjau.